Jo, ten buvo tiek daug skandalų. Galima galvą nusisukti beskaitant, nes ten ir tų teismų daugybė buvo. Trečdalį to namo pardavimo kainą sudarė marmuras iš Graikijos atvežtas. Patinai jis sakė, dėl mano buto alpsta ir prancūzų bohema, ir anglų aristokratai. Dabar ten turbūt tikrai 4-4,5 tūkstančio eurų už kvadratą, drąsiai gal net ir daugiau. Gali būti 7 tūkstančių už kvadratą. Manau, kad tai. Tai kolegos, ar matėt, Stonkus išleido naują video apie savo namą? Jis įstatęs namą ir kelia video, matyt, kažkokį turi galbūt irgi interesą barterį ties savo influencinimu, tai įdomus iš tikrųjų video ir šiaip įdomu, kur žvaigždės gyvena. O kas ten gero statose? Aš pernai su jo filmavau laidoj vienoje, tai daug šnekėjome apie nekilnojamą turtą, jis nestatos, jis nusipirko namą ir dabar įsirenginėja. Ir įsirenginėja labai wow, bent jau tai, ką mačiau video, tai namas didžiulis, apie 300 kvadratų, nu, pagal bet ten juos. Toksai, seno, kaip sakyt, seniau pastatytas, jisai nusipirko tokią senesnę dėžutę, ar ne? Jo, bet toks didžiulis, 300 kvadratų, kas turbūt šiais laikais jau kaip ir visai standartas tampa. Jo, ten 3 aukštų su rusiu. Jo, kino salė, sporto salė, nu, matyt, pagal savo gyvenamo būdą statosi, įsirenginėja tai, ką nori. Toks įdomus minimalistinis stilius, kaip jį pavadino, japoniškas minimalizmas. Nes kaip labai gražiai ir tokie sprendimai šiuo laikiškai. Šiaip man asmeniškai labai gražiai. O kurioje vietoj? Spėk. Tverčionis. Tverčionis, jo toks, sakyčiau, įdomus pasirinkimas, nes nu kaip ir Antakalnio prieigos, bet iš kitos pusės vis tiek toks bet senesnis tie rajonas. Tie Tverčionių labiau sodai, ar tie gerieji Tverčionis, kur ten Kairio gatvė, tarp miškų? Sakyčiau, tas tai gerėjai turbūt, ne? Jo. Aš mačiau ten šitą prie ežeriukų kažkoks. Ežeras netoli. Šiaip ten, kuo man žavus tos rajonas, tai labai daug žalumos. Tai jiem irgi matyti, tai buvo gana svarbu ir namo dydis. Ir kaip šiaip vertina tą vietą, Stonkaus pasirinkimą, nežinau, ar Nemenčinės ta kryptis šiaip rinkoje yra tokia vertinama iš tikrųjų, o Tverčionis, jisai toksai turi įvairų įdomus vertinimą. Įdomus toksai pasirinkimas, nu, turėtų būti jau, nu, unikali kažkokia, manau, kad vieta pačia, kad tokį didelį namą tas mes statytum ir investuotum ir jau turbūt, nežinau, jau ilgai turėtum ten save matyti, nes vėlgi, jeigu ten trumpuo laikotarpiu pardavinėse, bus reikalų. Pagal tai, kaip jie įsirenginėja, kiek jie į jį investuoja, tai tikrai niekada jis netgautų tų pinigų, jeigu jis pardavinėtų. Nes tikrai darosi vis tiek pagal save. Tu sakai, neadekvati vieta įrengimo kainai. Nesakyčiau, ne, kad neadekvati vieta. Aš sakyčiau, kad vieta, jinai gana gera, tiek, kad aplink tokia senesnė statyba, bet jie ypatingai gerai įsirenginėja ir vis tiek daro pagal save. Nu, turbūt ne kiekvienam reikalinga kino salė. Ir ar ten sporto salė? Bet žinai, pateizė, nu, kaip dažniausiai sako, nu, tai įsirenginėjai kaip savo. Taip, ir už tai, bet niekada negali tikėtis, kad savo įsirengęs parduosi už tiek, kiek sudėjai. Jo, bet turbūt, kai įsirenginėja žmogus savo namą, turi galimybių, tai negalvoja turbūt, kad ai, gal truputį pataupysiu, kad vėliau realizuoti galėčiau lengviau. Čia turbūt dažniausiai pirkėjų klaida, tai sako, kai patys įsirenginėsim, bus pigiau arba statytis bus pigiau. Niekada nebus pigiau, nes augi negaila. Ir pat žinai, nu, kad žmogus, kada ten ar perka, ar įsirenginėja, nu, niekada negalvoja, kad o kas bus ten, jeigu reikės parduoti. Nu, tai žinai, statai ant 100 metų. Taip. Vaikai gyvens, anūkai atvažiuosi ir panašiai, paskui, žinai, nu, taip, nutinka gyvenimas. Mes, kai įsirenginėjom, atsimenu, irgi vis būdavo, kad pramuša man kažkur galvoj, o jeigu reiktų parduoti. Ja. Nu, atėti, čia tas profesinis išlenda reikaliukas, bet šiaip tai visi, kurie bet vis tiek, daro. Turbūt esmė yra visuma, tiek vietos, tiek namo, tiek įrengimo turėtų būti panašiam lygiai, ar ne, kad na, tai čia, žinai, čia įdalus tas atvejis, kaip sakyt, kad nu, ir vieta, ir namas pats iš savęs, ir ten įrengimas nu, atitiktų, kaip sakyt, susimečintų. O pavyzdžiui, va, kaip sakyt, Stonkaus draugas, Rolandas, va, pavyzdžiui, visiškai kitaip sugalvojas. Kaip sakyt, tu kodėl? Iš dalies kitaip, bet iš principo šiek tiek panašus konceptas tas, kad Rolandas gyvena Baltupių rajone, Kurtulio gatvė tokia yra, kur yra tokie apysieniai 2000 metų kotežai. Kotežai, čia jau laisminis skirtumas, turbūt čia, žinai, kaip šiais laikais, kai sakai, kotežas atrodo, toks, žinai, 100 kvadratų, žinai, bet ten ir visa toks linija tokia 8 suklijuoti. Dešra tokia, žinai, harmonika, bet ten biškai kitaip, tas menu, ten toks, kaip
ten po keturis sublokuoti yra. Jo, Amerikoje ten townhouse'ai, kaip vadinami, tokie dideli ir ten kvadratų, ten turbūt kokių... Ten tarp 250 ir kokių 280, ten yra šiek tiek skirtingi kampiniai ar viduriniai. Tai jo, ten tokie didesni kotedžai su rusiais per 3 ar net 4 aukštus. Šiaip vieta, iš tikro, sakyčiau, nebloga yra, nes tokio atstumu nuo centro ir šiaip infrastruktūrinė prasme žiūrint, tai yra, nu, nama, nu, pavadinkim praktiškai tai namu, tiesiog sublokuotas namas. Bet, pavyzdžiui, privatumą jau mažiau. Privatumą, žinoma, mažiau. Taip, o kiek ten žemės maždaug turi? Ten, jie, man atrodo, jeigu ne kampinis, tai po 2 arus galbūt turi tikrai nedidelį kemelį. Kampiniai truputį daugiau. Jau kaip kotežas. Čia matyt, kam ko reikia. Vat stonkus turi atskirą namą, didelės tvoros, tu turi tokį visišką privatumą, o kotedžiukė tu niekada privatumą neturėsi iš pilno. Nors video vienam savo stonkus sakė, vat kaip persikraustė, sako, nu blemba su to privatumu, sako ten. Eina irgi, sako, bute, sako, sėdžiu balkoniukė, nieks nemato, sako, ten sako, ir čia kaimynas langai, ir čia kaimyno langai. Bet būtė yra kitas dalykas. Aš Markučiuose, kur stankus turėjo loftą, atvažiavau pas klientą, šnekamės, nori parduoti, čia apie patį būtą apsitarėm viską, sakau, kas kaimynai jūsų? Sako, va čia artimiausia, tai toks aktorius labai aukštas ir tokia maža jo aktorė. Klausimų nekilo daugiau, kas? Aktoriai. Na, tai va čia irgi atrodo privatumo kaip ir turi, bet vis tiek visi kaimynai apie tave viską žino ir lygiai taip pat kalba. Ja. Tai va, grįžtant prie to pačio Mackevičiaus Rolando, tai irgi principas panašus tuo, kad tai yra senesnis daiktas, jie jį greičiausiai nusipirko neremontuotą, nes ir dabar iš tikrųjų pardavime nemažai yra tų Krutulio gatvėje parduodamų, dabar netgi pastaruoju metu žiūrėjau, vienas yra, kurie yra jau tokie outdated, ta prasme, moraliai pasenę ir reikalingi daug investicijų. Kas bet yra... vieta faina. Vieta faina, bet kas yra, kad jie kainuoja nepigiai, neremontuotas, ten kainuoja taip nuo 400 iki 450, priklausomai nuo ploto. Tikrai tiek daug. Taip, tikrai. Aš o dabar šitą irgi viena klientė ten Kalvarijų gatvė, šalia realiai ta pati lokacija, tik tai kita gatvės pusė. Irgi va toksai townhouse, ten apie ten 300 kvadratų ir, va, pažiūrėjau, kiek žiūrėjusi sandorius, tarkim, nu tiesene, ja, nu taip ten, nežinau, 1000, ten kokių 200, tas už kvadratą. Ne, Krutulio gatvėje tikrai brangiau. Gal Krutulio tikrai, aš žiūrėjau, aš pats dariau analizę, važiavau pas klientą į ten, tai, nu gal galima ten rasti ten jau visiškai tokių iki 400, už ten 370, 380. Ne, bet jeigu jį visą remontu, tai ten dar sudėsi. Bet tai va turbūt didžiausia ir yra problema, kad tu perki tokį kaip ir senesnį daiktą, turi įdėti ten nu, į kvadratą vis tiek, ten 500-700 eurų, tai susidaro visai nemaža sumelė, ta prasme, tas objektai, jeigu suremontuoti, jie ten kainuoja nuo 500 iki 500, iki 600 gal taip tame tarpe. Tai toks jau skaičius, kuris, kaip sakyt, galėtų galinėtis ir su individualiais namais. Jo, o toks jau išeini namų rinką. Bet taip. Vėl tada, pažiūrėjau, kitas momentas, vat, ja, tu turi tą biudžetą ir pradedi žiūrėti toks normalaus miesto ribose, individualaus namo ir atrodo, nors ir ten didelis biudžetas, bet vėlgi, nu, tas mes stebuklų kažkokiu labai nėra pasiūloj. Tai toks taip. Visai įdomus va, tarpinis variantas. Tai... Bet mažai privatumo. Bet tas labai... Bet mūsų žvaigždės turbūt, va, tai jeigu plačiaja prasme pakalbant apie Lietuvos tą žvaigždžių ant, tai nėra kaip Amerika, ta prasme, kur yra specialūs kvartalai, Hollywoodas, uždaros gatvės ten su apsauga. Ten Diana, kokia gyvena su apsaugos ten bokšteliais. Ir... Nu toli, mums dar toli, mes mažiuk. Žvaigždutės, bet jos ką, gyvena tarp mūsų. Kažkas panašaus gal kuriasi prie jūros. Ten yra kitos kelios gyvenimės, kur žvaigždės susipirkė. Yra keli unikalus projektai, kur... Takas į jūrą ir ten, bet jau kur jo, daugiau, va. Tai jie gal ten tokia atskira komuna kažkokia. Nes, jo, bet va čia prie to ir einam, kaip sakyt, kad nu, Lietuva, nu, mažas kaimas, nu, visi visus pažįsta, ir, kaip sakyt, ir tos pačios žvaigždės, kaip sakyt, ten vieni kitų draugai. Ir va, tam pačiam pajūry, Kunigiškėse, kaip sakyt, vienam kvartale ten daug labai, kaip sakyt, pažįstamų susipirko ir O kalbant apie tą patį vat, Vilnių, kaip sakyt, labai nesunku susižiūrėti kartais, kur kas gyvena.
Ir jeigu ten kokios... Tai jie patys rodo. Kai kurie patys rodo, va kaip Karolina, jinai viską pati dar rodo visur viskas. Dėl to, kad jų verslas pastatytas ant žinomumo ir iš to žinomumo jie gauna kažkokią tai naudą. Tai. Jo, tai Bilickaitė irgi nusipirko, visi viską žinojo, kur, koks būtas, jo. O kiti kaip tik slepi ir tu klausk ir nepasakys, pasakys tik tai maždaug vietą galbūt ir... Bet čia, nežinau, ar sutiksiu, čia gal labiau, kaip sakyt, tos nu, įžymybės, kaip sakyt, senesnės kartos, kaip sakyt, tą labiau savo privatų gyvenimą, kaip sakyt, jie saugo. Nu, gal sakyčiau, kad kai tu gyveni iš to, kad tu paustini viską, taip. Kai mes kino, tai jai tai labai aktualu yra viską paustinti ir viskas eina iš paskos. Tai viena iš gyvenimo dalių turbūt yra tai, kaip tu perki būstą, kaip tu įsirenginėji. O jeigu tu gyveni iš ten sporto ar kažkokios kitos veiklos, tai tau turbūt nėra prasmės visiems aiškinti, kur tu gyveni. Nors ir taip daug kas susižino. Nu tai suintrigavai, tai kur mes kino gyvena? Meskina gyvena Markučiuose, irgi turbūt vienas iš tų tokių rajonų. Manufaktūrų gatvė. Taip. Ką pastebėjau, tai turbūt, kad ten pat gyveno ir Stonkus prieš tai. Tai tik tai kitam daugia būtė. Jo, jisai loftų tipo, o čia jau butai. Tai kuo turbūt žavus tas rajonas ir dėl ko jį daug žmonių myli, tai labai daug gamtos. Ir visai šalia senamestis, užupis. Ir dažnai... Čia kaip sakyti, jo... Ir dažnai sako, kad va, gal Markučiai yra tokia pigesnė Paupio alternatyva. Jo, pigesnė, bet jinai dar daugiau gamtos turinti, mažiau sugrūsti namai, aišku, turi jie ten savo tą filmų kampą. Mažiau. Ir tą kampą tokį, kur tie senieji Markučiai gyventojai gyvena ir ten pro Maksimytę, kiek pravažiuoju, tai visko pamatai. Tie daugia aukščiai ten dėlėdrabučiai. Jie, bendrabučiai žinomi yra tokie, bet iš kitos pusės, va, ta viena pusė... Ten yra ne socialinio būsto šiek tiek. Yra, ir ten, ir, nu, ir ten toksai bendrabučiai yra ne tas, kur pravažiuoju Subačiaus gatvėj, bet giliau, bet toks ten tikras barakas, tai ten... Favelas. Favelas. Brazilija. Tamsų vakarą užėjus, nu, nebūtų labai drąsu, ten Baliai vyksta. Bet jeigu taip lyginant Paupį ir manufaktūras, čia Markučius, tai aš manau, kad didžiausias minusas Paupį, ar nepaisant to, kad jis brangesnis, daug iš ko girdžiu, kad yra nu, tiesiog didelis toks turistų srautas, nu, nevadinkim gal taip turistais, bet vilniečiai, kurie ateina pasivaikščioti, išgerti kavos ir panašiai, ir jie nuolat ten slampinėja, o tu ten gyveni gyvenimą, ta prasme, po tavo balkonu. Pats grįžęs neturi kur pasiparkuoti, pas tave atvažiavus svečiai ir taip toliau, ta prasme, o vat, Markučiai jau patys ten daug ramiau. Taip. Ir ypač, tarkim, ten tos gilesnės dalis, kur arčiau Vilnelės. Mhm. O buvo sporto kompleksą Markučių? Mačiau tik tai. Labai geras šakės, ta prasme, naktį apšviestas, kaip kokia futbolo aikštė, ir krepšinis futbolas, padelis, jo, ten... Tense visokų, kaip sakyt, mažų Lietuvos įžymybių, kaip sakyt, futbolininkų gali krepšinį. Nagrinėtis, ieškau tų meskino langų. Tai meskino turi terasą, labai didelį jos butas, apie 100 kvadratų. Jo, tai jos turbūt projekte vienas geriausių būtų. Jo, ir terasa panašiai kaip butas, nu, tai reikia įsivaizduoti, kad vaizdelis turėtų būti labai geras. Jo, ir ten dar šitą kitą tą influencerį gyvena į... Dalia Belickaitė. Belickaitė. Jo. Ja. Bet jinai kitam projekte, jinai Realko, man atrodo, tam projekte, kuris ne taip arti upės. Bet jinai irgi sakė, kad jai buvo labai svarbu, kad būtų daug gamtos ir kad miestas būtų šalia. Tai čia turbūt tuos kriterijus atitinka ir kas jau nori tokių dalykų. Tai... Kiek galėtų kainuoti meskino būtas, Patricija, Pauliu? Pirmiausia, nu, bet ten ką reikia įsivertinti, ten tas menų, jisai beveik ten 100 kvadratų, ten terasa dar turbūt ten tokio paties dydžio, ten čia ne 100 kvadratų. Jo, man atrodo, ten keli tokie butai yra su tokiam dideliam terasom. Ir dar reikėtų įkalkuliuoti dedamąją, kad tai yra, nu, kaip tai, žymau žmogus butas. Ir dar vienas dalykas, Vilnelė matosi, tas irgi turbūt nepaskutinė. Belmantomiškai matosi. Taip, ir šiaip, jeigu su klientais ieškant buto, labai labai retas atvejis, kad gautum su tokia didelė terasa. Ir kam jau tas patinka, tai tikrai kartais ta buto kaina, kvadrato kaina labai stipriai iškelia būtent tas terasos buvimas, ypač va dabar kaip pavasaris, oras geras ir kai norisi tos terasos. Tai gali būti 7000 už kvadratą? Manau, kad taip. Nu va. Nu, jau artėja prie misionierių sodo kainas. Nu, matai, misionierių sodose... Labai faina, labai graži vieta, bet šnekant apie 100 kvadratų terasą. Tokio jau dalyko nebus. Ten tonoraminiai dideli langai. Jo, čia kam kas svarbu. Va.
O, va, tarkim, dar va viena influencija, pavyzdžiui, Natalija Bunkė, tai jinai kitokia. Kardinaliai kitas kardinaliai, pasirinkimas. Jo, kardinaliai kitas pasirinkimas. Jinai kažkur Talino centro, jeigu čia šitos ieškoja arčiau centro, ne? Jo, tai va. Jinai kaip pati dainuoja, panelė iš Kauno rajono. A, tai gyvena, tai gyvena Vilniaus rajone ir name verta milijoną, turbūt. Vertas milijoną? Jo, įdomus ten, kaip sakyti, namas ir nors va, viešoje erdvėje daug kur buvo rašyta, kad pavilnyje, bet iš tikrųjų ten yra pakalniškių kaimas. Ten kažkas nesodai kažkur. Ten, kaip sakyti, išvažiuojant iš Jaudojų keliu. Jaudojų keliu išvažiuojant iš Pavilnio, kaip sakyti, ten šalia geležinkelio linijos yra tokios man kažkaip sodų bendryje. Nedera, bandau nusipiešti Bunkę ir kaimą. Čia dar prieš Švento Antano kvartalą, jeigu. Jo, tai vat paskui ir papasakos ir apie tą patį šitą Švento Antano kvartalą, bet vat kur Natalija Bunkė nusipirko, tai žodžiu, jeigu taip paprašiau žiūrovant tariant, Pavilnio pakraštys, ar ne? Nu, taip jau. Liberaliai tariant. Bet iš tikrųjų, nusipirko įdomų tokį namą į angliško stiliaus, į dasipirko ten sklypo dar šalia, prasiplėtė ir kardinaliai atsinaujino, kaip sakyt, vidų, nors vidus ir nebuvo, kaip sakyt, blogas, bet, nu, čia, kaip sakyt, gal skonio reikalas, jis susitvarkė pagal. Nebunkiškas buvo. Jo, jis buvo savitas, kaip sakyt. Jis pietietiško stiliaus, mums su Paulium yra tekę būti tame name, kai dar Natalija jame negyveno. Taip. Tai jisai buvo kitų žmonių įrengtas tokiam labai pietietiškam stiliuje, daug plytelių. Ispanija, su lenkti laiptai. Šiaip toksai fun fact, kaip sakyti, ten trečdalį to namo pardavimo kainą sudarė marmuras iš Graikijos atvežtas. Marmurinės grindys. Tai čia turbūt vienas iš tų atvejų, kai savininkas neatgavo tų pinigų pardavęs tą, kai investavo. Nes norinčių nusipirkti daug marmuro turbūt nėra daug. Tai va, tai ten, kaip sakyti, Lietuvoje, kaip pirkėjai. Turbūt, kai būni ten vietoj, tai viskas faina, kaip sakyti, ten grillini, čilini, kaip sakyti, ir darai vakarėlis, bet ten iššūkių yra, kaip sakyti, ten tokia kaiminysė, tokia įdomesnė ir infrastruktūra, vat buvo ir Natalijos vyras, šitą Edgaras skundėsi, mačiau ten spaudoj, kad ten išdaužytas kelias, nesfaltuotas yra privažiavimas. Tai va, tai čia reklama servisam, klausykit. Ja, tai va, tai įsivaizduoja dabar savo Bentley ten laužo truputėlį. Tai va. Nusipirkęs Bentley turbūt ir skundėsi šitais keliais. Reikia traktoriaus čia. Tai va, bet va, kaip sakau, va, ten draugai būrėsi į bendruomenės ir va, tie, va, Natalijos į draugas, va, Jonas Nainys Džiovanis. Jie šalia nusipirko va, tam Švento Antano kvartalę, ten giliau pavažiavus. Ten yra va, toks uždaras. Toks gana naujas kvartaliukas. Jo, uždaras naujas kvartaliukas ten. Bet ten labai daug blokuotų namų, irgi blokuota? Ne, jisai neblokuota, jisai individualų nusipirko. Tai va, ten gražiai įsirengė, va, irgi buvo ten spaudoj rašyta, kaip sakyti, ten reklamavo visokas, kaip sakyti, ten elektros sprendimus ir panašiai. Tai gražiai iš tikrųjų įsirengė, įdomų sprendimą padarė, iš garažo menkeivą tokį padarė. Visų vyrų svajonė. Turbūt ir įrašų studija ir menkeivas toksai. Tai o kokia moterų svajonė namuose? Drabužinė. Drabužinė, didelė. Didelė. Ir kosmetinis ir daug, staliukas. Ne, šitas man nereikalingas. Gal kai kam, bet drabužinė, kur batelius gali susidėti, rankinukam daug vietos. Bet čia yra. Su apšvietimu ten, kur rankinuką padėjai. Bet čia yra toksai pasakymas apie drabužinės, kad sako, drabužinė kaip kompiuterio kietasis diskas. Sako, sada mažai. Jo, kad ir kokio dydžio bebus, vis tiek pamatysi užrašą low disk space. Gerai. Jo, tai tęsiant apie Džiovanio vietą, tai šalia Džiovanio, aš kiek žinau, yra ir Naglis Bierancas. Naglis Bierancas. Ten tokia koncentracija visai, ne? Žvaigždžių kvartalas. Jo, bet ten šiaip tokia smagi vieta gyventi, nes iš tikrųjų ten ir bendruomenė tokia glaudė, ir kaimynų ten balius daro, beje, va, Džiovanė ten pat didžėjauja. Visai faina, tu turi kaimyną didžėjų, visai smagiai gyveni. Na, tai va, tai uždaras įvažiavimo, šlagbamas, tai jau taip, kaip sakyt, paprastai neįvažiuosi, nebent pasiparkuosi mašinarys. Kaip šiaip vertinat tą vietą? Vis tiek visi turbūt esam buvę Švento Antano kvartale. Jisai toks šiek tiek unikumas yra, kad čia buvo vienas tokių pirmesnių kvartalų, kuris taip gerokai toliau nuo Pavilnio, bet jis toksai labai vieningai pastatytas, išvystytas su asfaltuotom gatvelėm, su tvora. Toks
ir vat geras pavyzdys, ten buvo berods 4 skirtingi statytojai, bet vat... Rado bendrą kalbą. Bendrą kalbą rado ir tokį, nu, pakankamai didelį projektą išvystė. Tai aš galvoju, vat tas vertė, kaip sakyti, ir kelia, kad, nu, tai vientisas projektas ir vat, mano geras draugas, kaip sakyti, prieš 5 metus, kaip sakyti, pirkosi namą. Nu, ką žinau, atrodo, vat, draugai gerai patariu, tasme, kad, sakau, nu, pigesnė, tarkim, ten alternatyva negu kokiam kalnienam, nu, bet okei, ten dar dasideda važiavimo, bet ne per kamštį, o tiesiog tuo, kaip sakyt, keliu link juodojo kelio. Tai... Nes, tarkim, lyginant, jeigu kaiminystė yra Natalijos bunkės namas ir ant Švento Antano kvartalas, tai, taim, kaip sakyt, ko Natalija turbūt neturi, tai tos vieningos architektūros, vieningos, taim, kaiminystės, vis tiek ten yra ir kažkokių paprastesnių namų, ir sodų turbūt dar likusi, kur atvažiuoja, mačiutės lapus sudeginti. Bet kažkiek galva, nu, kaip sakyt, standartizuotas, pavadinkim, projektas, nėra ten išsišokančių labai kažkokių... Unikalumo nėra, ne? Aš turėjau ten vieną namą pardavimui, tai atsimenu, va, tą pirmą jausmą įvažiavus, kai kur jie gana stipriai sugrūsti tie namukai, o kai kur yra va, po vieną individualus, tai buvo labai dviprasmiški jausmai, bet ir pardaviau šeimai su vaikais, nes jie ir matė tą, kad va, uždara bendruomenė, žaidimo aikštelės, tas toks, taip pat, taip sako, vaikus vežiojami mokyklą, koks skirtumas iš kur. Tai vat tas bendruomeniškumas, ta visa uždara teritorija, tai šeimai, kam saugumas arba, tai manau, kad labai vykęs rajoniukas. Tai vat apie Jono namą kalbant, aš įsivaizduoju, jeigu kada nors vėlgi ten gyvenime pardavinėtų, nu, ten kainą laikytų, tarsi, kaip ir normaliam Pavilniui turbūt. Bet dabar yra atsiradęs vienas objektas visai kitoje gatvės pusėje. Koks? Ir klausimas, ar jisai kelia šito kvartalo kainą, ar jisai mažina. Jo, tai ten tas karinis dalinys, kur aš sakyčiau, saugiausia vieta. Tai vat klausimas, bet karo metu bombas krenta į karinius objektus pirmiausia. Bet saugoma irgi bus ta vieta labai smarkiai. Ir ten ta vieta gali atsišaudyti, o... Tai va, šiaip tai įdomumo dėlėtas, tai, nu, kaip jūs žiūrėt, tarkim, va čia toks pliusas, pavyzdžiui, karinis miestelis šalia. Aš tai sakyčiau, minusas. Aš atsimenu, kai Smolensko gatvėje pardavinėjo butus ir buvo pastatytas policijos komisariatas. Tai buvo žmonių, kurie sakė, o jezu, nesąmonė prie policijos komisariato pirkt butą, tai čia bus nesaugu, čia visokių bus, aš kaip labai tik sakiau, gerai. Saugiau nerasi. Kas nusikultimus darys prie policijos komisariato? Jo, kaip tik tau čia visi suvažiuoja, tai atveža, nu ką reiškia atveža, tai jeigu jau atvežia, tai jis tikrai nelaksto. Nebepaleis. O šitą vietą, aš sakyčiau, labai turbūt nuo žmogus požiūrė priklauso. Aš tai nematyčiau bėdos, kad nesijausčiau saugiai prie tokio karinio miestelio, tai tikrai ne. Aš tai vat gal... Nesijaustum saugiai? Tikrai nėra taip, kad nesijausčiau. Aš manau, kad man ten visai tiktų ir patiktų, jeigu šalia būtų. Ir aš įsivaizduoju, kad čia toks požiūrio klausimas. Ir nuo žmogaus vienam gali, vat, kaip ir pats sakai, žinai, tas mes atrodyt, kad tavo nesaugus ir ten pirmas taikinys ten neramumo atveju, iš kitos pusės, va, kaip tik atrodo, na, ten saugu. Jo, kaip sakai, atsišaudyt gali, iš kitos pusės, tai ir prie Seimo gal tada nesaugu, gal norės ten pasprogdinti, ta prasme, čia turbūt labiau. Požiūrė. Jo. Aš nebijočiau tos vietos, dėl to, kad ten bus daug vokiečių. Jis čia laukia jų. Tai jo, o tarkim, dabar daug palėtėm influencerių, žymybių, kaip sakyt, dainininkų ir panašiai, galim truputį paliesti politikus, kaip gyvena politikai, tai ta pačia kryptim žiūrint, Ingrida Šimonytė gyvena pačiam Pavilnyje, Pavilnio soduose. Irgi iš tikrųjų labai įdomus jos pasirinkimas yra, jinai tokia turbūt pavyzdys žmogaus, kuris nori gyventi tarp žmonių paprastai, jinai įsikūrė, pasistatė namuką savo močiutės sklype, kurį paveldėjo greičiausiai, statėsi 105 kvadratų vieno aukšto namuką, tai. Nors jai buvo paskirta rezidencija Turniškėse, bet jinai pasirinko gyventi šitam namuke. Viskas yra deklaruota jos, kaip sakyt, ataskaitoje, ten tikrai yra viešai straipsniai, kiek kas statė, tai... vėl labai įdomi įmonė statė. Kokia? Jinai taip susipaprastino savo namuką, kad net pasisamdė įmonę UAB Bakužėlė. Va, kaip, taip jautriai. Nu, bet ten jau, pavyzdžiui, žiūri nuotraukas, jau kad nieks ne... Į tą Bakužėlę, nu ten jau liežuvis neapsiverčia, nu pasakyt, kad ten... Prabangus, nu, tai paprastas sodas. Bet ne Bakužėlė, ta prasme, ne, tvarkingas namukas. Pavilnio sodo namas, vėlgi, atitinka namas vietą. Jo, ir aš prisimenu, buvo minėjos, nes prieš tai gyvena Debesijos gatvėj, ten tie geltonų plyto tokie namai sovietiniai, ir paskui, kai persikėlė čia, kad sakė, kad mamai būtų lengviau, kad nereikėtų ten laipioti, ten dėl sveikatos. Šunį vedžioti paprašiau.
Ja, taip. Taip, ten buvo irgi motyvas rašytas vienam straipsnį, kad dėl mamos jinai statėsi tą namuką, kad vieną aukštą. Ir tikrai paprastas namukas, 105 kvadratai, standartiškai 6 arai sklypas. Man atrodo, dar neasfaltuoti privažiavimai yra prie tų sodų. Bet vieta, ta prasme, miesto atžvilgiu tai yra gan arti. Jo. Nuo Pavilnio sodų kokie 7 km iki Rotušės aikštės. Galima sakyti, kad yra toks kontrastas, vat, ministeris pirmininkas namo ir prezidento. Nu, tas irgi ten duobėjai. Pavilnių regioninis parkas traukia visus. Ir žymiausias Lietuvos stiklainis. Aš prisimenu, dar buvo prieš rinkimo kompaniją, pas mus į bendrą susirinkimą buvo atėjęs šitą Nausėdą, ten kažką apie NT pašnekėti, bet jau buvo ten ta visa rinkiminė kompanija prasidėjęs. Tai galėjom ten užduoti klausimus, kai jisai iš scenos. Iš anksto sugalvoti? Ne, leido žinai pasirinkti klausimą. Sakau, jeigu jau būsit, sakau, išrinktas. Čia tu uždavi klausimą? Taip, jo, sakau, ar sakau, jeigu būsit išrinktas, tai sakau, tai gal jau pardavinėsit, sakau, savo namą. Sakė, ne, niekada neparduosit. Na, tai aišku, tokie vietoj, tai čia, ta prasme, nieks nepardavinėtų, nežinau, kas turi atsitikti, nes bet čia turbūt unikalus namas, kuris neturi jokių analogų, ta prasme, jeigu reiktų padaryti kainos analizą, turbūt. Jo, pasakykit, kiek jis kainuoja. Be šansų. Be šansų. Čia nieko nedukus. Čia turbūt, kaip sakyt, jo kaina yra tokia, kiek už ją galės mokėti pirkėjas, kuris gali mokėti daugiausiai. Aš manau, kad tikrai būtų ir dėl vietos, bet ir dėl to, kienotai buvęs namas, va čia būtų tas momentas, kai kartais visai dzin žmonėm kienotai buvęs namas, tai čia šiuo atveju turbūt labai suveiktų tas, kad... O kaip apskritai galvojat, va iš tos pusės žvaigždės įtakoja nekilnojamo turto kainas, jos kyla ar galbūt priklauso nuo žvaigždės, kokia tai yra? Tu palėti Šimonytę ir kad iš Turniškių pabėgo, tai dar viena pabėgus iš Turniškių, gerai skamba, aišku, yra Grybauskaitė, jinai nusipirkus sklypą ir pasistačius namą Bajoruose. Taip. Tai aš kaip pardavinėjau irgi netoliese Bajoruose namą, tai būdavo žmonės atvažiuoja, apsižiūri ir sako, o kur Grybauskaitės namas, nes nu, vis tiek matyt prisiskaitė, žino, kad ta vieta žmonėm, kai kuriem tai yra įdomu, smalsu, tai visą sakydavau, kai pravažiuosit, pamatysit ten toks mažas baltas namelis sargų apsaugos. Ir apsaugos, jo, tai visiems būdavo iš karto aišku, kuris. Tai matyt, kad daro kažkiek tai įtakos, aišku, kad ta kaiminystė ne visiems turbūt yra labai svarbu kas. Esu vieną turėjusi epizodą, atvažiavo pas mane į Tarandę žmonės žiūrėti namo ir vyro klausimas buvo, o kas kaimynai? Ir iš to, o kas kaimynai, supratau, kad čia dar reikia pirmą užduoti jam papildomų klausimų, tik po to kalbėti apie kaimynus. Sako, kas jums čia svarbu ir taip toliau jis sako, aš vieną namą žiūrėjau prie krepšininkų, aš nenoriu, kad pas mane ant tvorų paparaciai sėdėtų. Nu va, tai čia yra pavyzdys, kaip va, gali kai, kad visiškai gali būti kita pusė, kad kaip tik žmogui nesvarbu. O jisai žiūri namą, kur šalia už tvoros krepšinio treneris gyvena. Galvoju, karma matyti visur. Jo, ir iš tikrųjų, kad kai kurios žavė tą kaimynį. Žvaigždžių arba ten žymių žmonių kaimynyse, kaip sakyt, visus kitus ne. Jo labiau, kaip sakyt, ten žvaigždžiai nelygų, pavyzdžiui, nu, su visa pagarba, pavyzdžiui, gal ne visi norit prie selo, tarkim, gyventi, kai, vat, kuris ten šitą verkių slėnį gyveno, ar ne? Ten visi verkių slėnį gyveno seniau, o dabar pasistatė tą namą, apie kurį čia tų skandalų turbūt pirmyn atgal vienas teismas vienaip nusprendžia kitais kitaip, kaip suprantu, šiai minutį teismas sprendimas yra, kad nereiks griauti, nes nebereiks, ar ne? Nebereiks šiuo metu, matysim, ar čia kaip suprantu. Bet ten nesibaigia. Ten nesibaigia, kaip suprantu, ten tos priežastys, dėl ko jam buvo numatyta nugriauti, buvo kelios, net kad jis per didelis, ten kažkokie nuolydžiai. Jo, bet nu, vėlgi tas pats Pavilnių regioninis parkas, nu, tai natūralu, kad kaip ir prezidentui patinka ten gyventi. Tai... Bet didelė koncentracija Pavilnio pusė, iš tikrųjų, kiek aptariam jau žmonių. Ta vat, rytinė Vilniaus pusė, vat, tas pats Pavilnys, kiek ten suskaičiavom, trys žmonės. O kodėl, kad gamta ir miesto šalia. Taip. Čia turbūt yra. Iš tikrųjų, Vilniaus centras vis tiek jis yra labiau rytinėje taip. Vilniaus pusėje ir čia ir tas pats Antakalnis, ir Pavilnys, ir... Nors, pažiūrėjau, tarkim, kalbant apie tą patį senąjį Antakalnį, man toks kartais tokius dviprasmiškus jausmus kelia, dėl ko, nes dažnai šalia gražaus namo, naujoviško namo, yra kokia nors bakužėlė arba
nu, socialus ten asmenys gyvena ir taip. Negali pasirinkti ten tokio kvartalo, kur gyventų, kaip sakyt, na, ten visi... Nėra ten, to vientisumo socialinio. Jo, jis man toks liūdnas netgi šiek tiek rajonas, kaip ir labai ir centro, jo, Antakalnis, bet jis toks, nu, tikrai daug tų senų namų, kur yra vienas kitas, nu, ten yra tos gatvės. Nu, Filaretai ten ant to kalno yra tikrai labai gatvė, didelių. Ten Saulės, vat tos vietos, kai kur yra labai tokių... Pavyzdžiui, nu, meskite mane akmenį, bet pavyzdžiui, tarkim, nu, Makalius, kur gyveno į Rūtų gatvę, nu, tarkim, irgi tuo metu buvo turbūt pat brangiausias Vilniaus projektas Rūtų gatvė. Nu, jis gatvė. Ten jau savo išmanumu ir taip toliau, jis ne tik tai vieta ir to į miškelį tą visą... Jo, ir, pavyzdžiui, yra gražių namų tikrai ten aplinkui, bet, pavyzdžiui, įvažiavimas taip prasispraudus ten, kaip sakyt, pro tuos senus irgi ten geltonų plytų namus sovietinius, nu, taip neprideda to... Sakyt, prestižo, nors pats, pažiūrėjau, projektas nubombinis. Taip, Antakalnis buvo visada toks prestižinis labiau rajonas. Tai ir dabar prestižinis. Jo, bet sakus, man toks liūdnas prestižinis rajonas. Bet yra tikrai Antakalnio labai fanatikų, tai aš tai nesutikčiau su jomis, kad yra liūdnas rajonas. Nu, vat mano toks pajūtimas, kad toks įvažiuoja. Aš sutinku jo, kad ten yra tas socialinio nevientisumo aspektas, kad kaimyno nepasirinksi, nežinia, gali gyventi ir tvarkingas žmogus ir alkoholikas. Paveldėjęs tą ant tą namą ir ant jo gyvenantis, kaip sakyt, bet iš esmės vėl tai centras, sklypų kainos ten yra žvėriškai didelės, vietos gražios, dažnas sklypas ten ir pušis turi šitas jau tokios, kaip sakyt, brandžias, tai man atrodo, kad Antakalnio... Nu, Nėra čia kažkokio fenomeno, jis vis tiek tai yra senasis gerasis kvartalas. Savo kainą rajonas. Bet tas mūsų Antakalnis labai išplaukęs. Pažiūrėkit skelbimus, tai beveik prie Nemenčinės vis dar rašo Antakalnis. Jo. Iki Nemenčinės Antakalnis. Nuo Petro Povilo bažnyčios iki Nemenčinės. Aš kaip sakau, žinai, kada jau, pavyzdžiui, brokeriai būna gėda rašyti Antakalnis, tada parašai naujasis Antakalnis. Dar naujesnis nei naujausias Antakalnis. Arba ten sarmata rašyti, kad naujoji Vilnė. Tai nauja naujoji Vilnė, tada jau gaunasi. Dar ten naujasis Antakalnis. Ne, nu, matai, čia priklauso nuo to, kokią kainą nustatai. Jeigu pagal naują Vilnę, tai viena kaina. Jeigu pagal Antakalnį, tai tada kita. Tai pagal kainą ir dėdį, kur yra jona. Ja. Tai grįžtam dar prie selą, pradėjot namo, truputėlį papasakokit faktų, kas ten... Žinai, čia tų faktų, tai turbūt nėra labai daug. Kodėl jo ten buvo tiek daug skandalų, ką jis ten žinok, užstatymą turbūt... viršyje ar per arti parko pasistatymą? Ten turbūt, žinok, galima galvą nusisukti beskaitant ir besigilinant, nes ten ir tų teismų daugybė buvo. Ir... Turbūt palikim teisininkam, kaip sakyt, nagrinėjant. Bet jis tikrai yra didelis, jis irgi apie 300 kvadratų. Ten išmanių sprendimų daug visoks. Jo, jis kaip namas, jis ten irgi suinvestuota tų pinigų labai labai daug ir vieta nereali, o ten tie turbūt teisiniai dalykai sunkiai suvokiami. Matyt, čia irgi, žinai, ir tos instancijos, ir jo principai ir ten... Norėtumėt pirkti tokį namą, vat, jeigu reikėtų leistų galimybės ir vat, pardavinėtų selas šitą namą? Ne, aš raščiau ką kitą pirkti. Rastum ką kitą. Ne selą namą pirkčiau. Nu, už tos pinigus ne selą namą. Man įdomus būtų variantas, nes man, kadangi aš pats toj zonai, kaip sakyt, gyvenu, man neipatinka, kaip sakyt, Antakalnio, gero Antakalnio kaip zona, tai pavadinkim, taip svarstytinas būtų variantas. būtų variantų listė tikrai iki brūkšnio būtų. Taip, tikrai ne. Pirmam dešimtukį. O kaip tau? Nežinau, pirminis turbūt toksai yra atmetimo ta reakcija, kad ne, galbūt nesinorėtų sieti su to selą įvažiu, bet dėrybos galbūt sunkokos būtų. Jeigu teisinės problemas būtų išspręstos, tai galbūt irgi svarstytumės. Įtraukčiau. O va, įdomus dalykas, va, tarkim, įman, tarkim, kitą miesto pusę, va, tie, pačiu, Viktorija Sygel, tai jinai kurį laiką, va, gyveno pas mus kaiminysiai Kalnėnuose, Mhm. Estų gatvė ten tokį kotedžą nuomovusi ir kol paskui nusipirko namą ir dabar įsikėlė visiškai, kaip sakyti. Aš vieną juokelį esu girdėjęs apie Estų gatvę, ten kadangi saugo, kaip sakyti, nu kaip ir visur saugo vaikų žaidimo aikšteles, vaikus ir panašiai, tai jie pasikabino ženklą, čia Estų gatvė, čia visi važinėja lietai. tai čia toks lyrinis nukrupimas. Mhm. Jo, tai šitai, tai dabar išsikėlė, kaip sakyti, į kitą miesto pusę. Tai buvo kažkur ten, vėlgi, ten spaudoj rašyta, kad ten kažkur prie Pilaitės, prie Zujūnų, bet kiek žinau, tas menai Geležių kaime, Vanagų gatvė, Geležių
Nu, ten, žino, kaimas, aš ten dabar turiu namukus pardavimui. Nu, sorry, bet ten kaimas. Čia tikrai. Už Pilaitės, taip. Čia pavadinkim. Gerokai už Pilaitės, jau Zujūnų ten toks pakraštys, netgi sakyčiau. Tai... Bet ten kaip... šiaip sulečiasi ta vieta, ten Zujūnų namai, tas kvartalas. Tai va čia šalia. Išsiplėtęs. Jo, ten Smėlio namai, kur yra, tai va šalia visai jo, ta Vanagų ten... gatvė. Tu žinai, iki Pilaitės yra gabalos važiuot, žinai, o dar nuo Pilaitės turbūt kokie 5 kilai. Ta prasme, viskas, ten tikrai labai, ta teritorija graži, viskas ten gerai, nėra ir tas miestas toli, galima ten ir per Zujūnus važiuoti ir per Pilaitę, viskas gerai, bet man žmogus ir vieta kažkaip nedera, atrodo. Nu, Karalaitė reikalinga ai... savo Pilaitė. Nu, 5 kilometrų iš Pilaitės ar ten kiek, bet vis tiek, ta prasme, nu, man kažkaip vat, norėtas, kad jeigu jau žvaigždė, tai kažkur. Tai, nu, kaip Pikul, pavyzdžiui, kad gyvena Antakalnio, irgi kaip skaitos Antakalnis, bet iš tikrųjų tai yra Vinciūniškių sodai. Ten irgi tokia vietelė. Bet čia vėlgi, turbūt, žvelgiant apie tas kryptis, kiekvienas, kaip ir paprastas žmogus, nebūtinai žvaigždė renkasi pagal jam artimą kryptį, kuris anksčiau yra gyvenęs, kur, nežinau, galbūt užaugo, jeigu Vilniuje. Gal tai, tėvai netoli kažkur gyvena. Jo, ta kryptis, galbūt kažkai labai geri draugai vietoj. Gyvena. Jo, ir kaina nepaskutinė vieta. Jo, jeigu žvaigždė ar ten, šiaip žinoma, žmogus nereiškia, kad jis turi pinigų beprotišką kiekį. Tai, bet ir patys turbūt, kai susidarėt su klientais, tai atrodo, vienam reikia ten Tarandė Savižienių pusės, kitas negali žiūrėti tą kryptį, kitas sako, man reikia ten Pavilnio Nemenčinės Antakalnio pusės. Tai... Jo, ir dažnai juk, nu, namą perkant, tarkim, ar ten statant, daugiau emociniai dalykai, tas mes sužaidžia, negu kad ten, kaip sakyti, finansiniai. Aišku, visi turim ten savo biudžetą ir visi prikiek, kaip sakyti, turi savo biudžetą, bet atmetus tai, nu, tai va, daugiau tie emociniai, manau, kad kriterijai sužaidžia, kur statytis ar per. Ir dar vienas gal dalykas yra, kas tuo metu statoma, kas yra prestižas tuo metu. Nu, pavyzdžiui, kai buvo misionierių, šitas visas projektas, nu, tai irgi kas galėjo savo leisti, tai buvo kasgi iš ten Laurų kvartalo kėlės į miestą. Lygiai taip pat, kai kažkada savo metu statėsi Verkių kvartalas šitas, Verkių slėnis, tai tada ir Selasgi ten būtą turėjo ir, man atrodo, tebe turi ir tas pats Valančiūnas du butus, dėl to, kad tai buvo turbūt gražioj vietoj, kokybiški daiktai tai. Už kainą, kurią įkando tikrai ne visi, ir jie nurinkosi iš to, kas tuo metu buvo, jeigu tu nori naujos statybos daikto, ir nu, nelabai turbūt ir to pasirinkimo. Bet aš nežinau, ar sutiksi šitą, bet yra gal toks momentas, kai, va, pavyzdžiui, kad ir tas pats Verkių sodas, esu Verkių parkas. Verkių slėnis. Verkių parkas yra kitas projektas. Tai, va, tai turbūt, kur kas prastesnis. Tai turbūt sutiksit, kad va, Verkių slėnis, jisai jau gal nebeturi tokios auros, kokį turėjo pačioj pradžioj, kur buvo tikrai, kaip sakai, ten ne visiems toli gražu įkandamas, kaip sakyt, projektas. Ir kada jisai jau truputėlį paprastėja, daugiau tam, kam tampa įkandamas, jau tos įžymybės, pavadinkim, jeigu ten jų finansinė padėtis yra to... tokia pat gera, ar ten dar gerėja, jie išsikelia. Nu, tai va, tas pats salas iš Verkių slėnio išsikelia į namą Pavilnių regioniniam parke. Tai čia turbūt visą laiką tas vyksta, nu, pasižiūrėkit, pats Laurų kvartalas. Nu, kažkada buvo uždaras, prestižinis. Faktiškai ten didžioji dalis gyventojų jau pasikeitė. Taip. Visas VP marketo... Bet kainos ten nekrenta, ten jos laiko nu, savo. Jo, dėl to. Vis tiek čia turbūt Laurų kvartalas vienas iš tų, kaip mes pradžioje kalbėjom, kad Lietuvoje nėra tų uždarų kvartalų, ten saugoma apsaugos. Tai kitas. Laurų kvartalas turbūt vienas iš tų. Bet ne vienas žvaigždės, kurią aptarėm, nu, negyvena tame kvartale iš tikrųjų, nors atrodytų, kad privatumas visa kita. Ten turbūt daugiau yra verslo tokiem atstovam, verslininkam, žvaigždėm verslininkam, kaip sakyt. Tai kad iš... Dumavičius gitanai turėjo namą, kuris išsikėlė prieš 5 metų gerą gal ir daugiau. Mhm. Bet vat, kai šnekėjom, kad yra žmogus ten nusipirko, nesvarbu žvaigždė ir nežvaigždė, jis turi draugų ir tuos draugus traukia aplink save. Nu, tai lygiai taip pat, kaip pajūri šnekėjom, kad yra prisipirkę. Tai lygiai tas pats Laurų kvartalas buvo toks, kad pirko žmonės pažįstami, nu, tai natūralu, ir mes gyvenam gyvenime ir draugus pasikvietėm gyvent šalia, kai jie ieškojo namo, nes natūralu, kad labai patogu. Jūs patys irgi netoli vins kito gyvenate, ne? Jo, mes irgi vins kitą. Per kiloną. Aš pirmas į Pavilnį atsikrašiau, vėliau Paulius, ir šiaip daug kolegų tenai gyveno toj kryptyje. Bet yra, va, ir tam tikri trendai, kaip sakyt, va, kurį laiką ten, tarkim, buvo, nežinau, prieš 15 metų, tarkim, ten, Tarandė ten buvo ta kryptis populiari. Tarandė kažkada
taigi buvo labai wow rajonas. Taip, nu ir... Nes Paulauskas gyveno ir tvorai žymę turėjo. Taip, čia buvo. Ir pavyzdžiui, ten... Visi žino Tarandę dėl žuvies rūkyklos ir Paulauską. Ir Paulausko tvoros. ir sunkaus posūkio ten per autostrado Panevėžio. Kurie jau prieš 10 metų sakė, jau tai padarys. Tuoj, tuoj. Tai vat, o ten sakydavai, ten tais laikais, va, ten koks nors Pavilnys, nu, atrodė, nu, kažkur irgi tolimas kraštas, Lenkų kraštas, kaip sakyti, ir nebuvo populiarus. Dabar va, pasikeitė ta situacija ir kaip sakyti, visi žmonės, nu, ne tik tai žvaigždės, nu, kaip sakyti, seka kartais pagal tas tendencijas. Bet, vat. Bet gal irgi tokį įdomą fenomeną galima pamatyti, kad pats nekilnojamas turtas šiek tiek parodo ir apie patį žmogų, ir apie pačią žvaigždę, ta prasme, jo vertybės, jo požiūrį į gyvenimą, nu, ta, tarkim, grįžkim prie tą pačią selo, ta prasme, prie parko, įlysti į parką, ir ten būtinai įžengti su skandalu, ne tai, kad galėtų pasistatyti standartinį namą, kas leidžiama pagal statybų reglamentus, ribas išlaikyti nuolydžius aukštį. Ką galbūt, va, ten Šimonytė, Grybauskaitė, ar taip, kiti. Taip, darė, padarė, kaip reikia, tai čia. Bet čia gal toksai daugiau, nu, išimtinis atvejis, ar tikrai kažką ten labai tokio pasako, kaip sakyt, gal, man kartais atrodo, kad tiesiog, nu, gal žmonės perkasi pagal poreikį, nu, tarkim, paimk ten tą patį, tarkim, Stonko, ar ne, nu, gyveno kažkada toj pačioj Tarandėj, kai ten, kai buvo susituokę, tada, tarkim, ten skybus, susimažino plotą, tarkim, išsikėlė į būtą Markučiuose, dabar, tarkim, vėl, kaip sakyti, ten šeiminė situacija pasikeitė, bam, išsikėlė į namą, arba ten, tarkim, Rolandas, tarkim, irgi gyvena name, nebūtė. Tai tiesiog perkasi žmonės gal irgi pagal. Tai parodo irgi, kad žmonės yra paprasti ir nori gyventi tarp žmonių, jam nereikia kažkokio tai išskirtinumo, nu, wow. Jie, bet ta, kaip sakai, pagal poreikį, selui matyti yra didelis poreikis skandalų. Tai jis automatiškai pasistatė su skandalu iš karto. Nu, bet tarkim, vat, iš tikrųjų galva į tą pačią temą, vat, tarkim, džiazu, ar ne? Aha, unikalus. Jo, pavyzdžiui, vat, džiazu gyvena į senamestį, tarkim, naujamestį. Naujamestis tenai. Jo, turbūt naujamestis techniškai. Vašingtono aikštė. Aš, jo, tai mokslininkų yra namai, kur tas taip, yra, ne? Taip, tai čia prie Baltojo tilto, jeigu taip patikslinti. Mm-hmm. Taip, taip pat įdomus toks sovietinis namas ir ten gyvena viršutinėm aukšte, ten 200 kvadratų butas. Wow. Vat, ir džiazu, nu, nai, kaip pasakyt, kaip toks meniškos sielo žmogus, nu, labai, kaip sakyt, bet ir būtas, va, matai, atspindi, jis irgi toksai nestandartinis, meniškas. Nestandartinis, patinai jis sakys šitą, kad dėl mano buto alpsta ir prancūzų bohema, ir anglų aristokratų. Tai, tik nieks jo neperka jau jo, 4 metai. Turbūt daugiau, nes 2017-2018, iš tikrųjų, kad jie šovė tą mintis, ten pradėjo pardavinėti už tuo metu 450 tūkstančių. Ir kvadrato kaina nedidelė? Nedidelė, bet tada matai buvo. Dabar kaina šiek tiek yra pasikoregavusi. Dabar kaina netoli milijono. Eki neparduodi už mažiau, tai tada keli kaina? Taip, supratau, čia ta strategija. Tai. Bet jo, net ir tuo metu tada, kada buvo ten tik 4,50 iš pirmo žvilgsnio, kaip ir atrodė, kad o, visai faina kaina, bet ten yra niuansų iš tikrųjų su tuo namu, nes ten kylis su to tokiu sovietiniu ankštu liftu. Mažiukas rudas toks buvo šitam namėm. Jo, pavyzdžiui, kadangi ten jos butas, sakym, yra viršutiniam aukšte, turi išlipti iš lifto, praeiti tokį ilgą per visą namą koridorių ir tada dar vieną aukštą pėstute užlipti. Tai va, tai yra ten iššūkių. Nu, labai unikalus, aš pavadinčiau jį taip. Unikalus, nu tai va, tai kaip sakyti, už tai ilgai, kaip sakyti, ir parsidavinėjo. Ten dar va, niuansas 200 kvadratų ir per du aukštas. Per du, jisai ten nėra, kad per du, toks antresolinis. Tai va, ir trys kambariai iš serijos. Tai nes ten didžiulė, kaip sakyti, erdvė ir šiaip 200 kvadratų garažas, 4 kambariai, 3 ant mazgai telpa. Tai va, aš įsivaizduoju, kaip sakyt, kad leidant ten savo mūzai atsiskleisti, kaip sakyt, ir pati sakos, kad ten visokie ir vakarėliai, ir ten ir dainų rašymai vykdavo, ir taip toliau. Bet vieta tai faina.
Ne, vieta faina ir butas tikrai unikalus, bet visi turbūt, kas perka tuos unikalius butus, jie aišku mato tą viziją, mm-hmm. bet turi prieš akis ir kaip sakyt, Excel lentelę, žino, kiek kainuos tą objektą paversti, nu, tikrai unikalų ir šiuolaikišką daiktą. Ir vėliau lygina, ar tas, ta kaina bus adekvati, nu, rinkoje. Jūs vyrai visiškai kažkokiais skaičiais pradeda šnekėti emociją, gražu, 200 kvadratų vieta, aš iškart Excelis, nesąmonė. Ne tik Excelis, bet pavyzdžiui, net ir viešoje erdvėje ten, kur buvo, tarkim, sklandė nuotraukos, nu, pasižiūri, jis įdomus, kaip sakyt, tas įrengimas, bet vėlgi, kas perka, tarkim, tokį būstą, na, dažnai jį persidaro, nors ir, kaip sakyt, jisai teoriškai gyvenamas, tosime, gali gyventi, bet tokio būsto pirkies, jis irgi turi savų poreikių, savų įsivaizdavimų ir norų, tai dažnai ir persidaro ir gal tada, na, tiek vertės nesuteikia... Tai jeigu dar tu didžiuliai kaštų. Jo, kaip savininkas. Tai va, nes vėlgi, už to, ką ten, kaip sakyt, Dizu pasakoja, nu, tikrai, nei, kaip sakyt, turi prisirišimą, kaip sakyt, prie to būsto. Ir... Kiekvieno savininko būtas yra pats geriausias ir gražiausias, kaip ir vaikas. Ir vieta yra strateginė. Ir Vilnius čia ateis greitai, jeigu yra už Vilniaus namas. Ir visai nieko tas kaimynas priešais tam balkonys, visai painas, jis visada pamojuoja. Na, išgeria šiek tiek, bet draugiškas. Bet linksmas. Per Velykas kiaušinį atneša. Bet linksmas. Padainuoja kartais naktį. Jo, tai čia tokie kaip bendri dalykai, kur turbūt kiekvieną dieną visi girdim, kad ir Vilnius plečiasi, Vilnius eina ir atrodo, kad tuoj maišia galą pasdarys ten Vilnius centras. Tai... Jo, tai vat kalbant, pratesiant tą mintį, kad visi renkasi gyventi ten, kur jiem galbūt artima, kur anksčiau gyveno, tai vat viena iš tų žvaigždžių, Mantas Katleris, jisai gyvenęs yra Debesijos gatvėj, nuomovasi būstą Antakalnyje, jo, ir nusipirko ne per seniausiai, ten 2-3 metai atgal, savo būstą Vileišio gatvėj, prie Neries, ten prie Šilo tilto yra dabar toksai. Irgi Antakalnis, numatyt, vat ištikimas Antakalnyje, na? Kaušpėdo architektų studijos projektuotas, tikrai žinau. Sveikintinas, sakyčiau, projektas, gal ten jie minusą turi, kad neturi didelio kiemo, neturi kažkokios tai žalios zonos didelės, turi tokį minimalią, neturi parkingo daug, tai, bet projektas tikrai gražus, gerai orientuotas, daug būtų yra į upės pusę ir vienas iš jo būtų yra, nu, sakyčiau, projekte vienas geriausių. Nes jeigu tu turi upę, šalia to žalio zonos turbūt mažiausiai reikia. Jo, jolab, kad Vileišio gatvė pati yra dviračio takai pasivaikščiai. O ten pasilangai į upės pusę? Jo, pasi yra, sakau, vienas geriausių projekte būtų, su, netgi ne tai, kad balkonas ar langai, bet ir pati terasa į upės pusę yra. Tai, sakyčiau, geras pasirinkimas, lyginant, kad tais laikais jisai mokėjo, aš taip žiūrėjau truputį istorinės kainas, turbūt tarp kvadrato kaina ten tarp 2300 ir 2500 už kvadratą. Nu, gal jis jau unikalų būtą mokėjo ten 7-8 už kvadratą. Tai dabar ten turbūt tikrai 4-4,5 tūkstančio eurų už kvadratą. Tai drąsiai. Drąsiai gal net ir daugiau. Tai įžvalgus jau bet, bet išvalgus, jie, ir patogu jam turbūt gyventi labai, nes vis tiek visas miestas šalia. Taip. Vileišio gatvė, katedros turbūt 3 kilometrai. Ir man tas jisai, man atrodo, toks paprastas žmogus, kuriem tikrai ne apie savo sklypą ten raustas, kaip sakyt, jisai ateina, užsidaro duris ir viskas. Tai, kaip sakyt, va, ūkiškumo parodo, kad ten kiek ten 3 metus ten elektros sąskaitų nemokėjo. O. Jo, ir jis dar vienam iš to podcastu sakė, kad jisai apie pusę metų nuomovasi dar būtą, nes ten buvo likę keli daiktai tam Debesijos būte. Kad neišsinešti, tai nuomojas būtą, kad nereiktų daiktų susipakuoti. Tiesiog kaip sandėliuką už kokius 600-700 eurų. Nu, žinai, kaip būna rankos neprieina. Aha, bet nuoma lengviau yra mokėti, ne, negu, nu, jas. Tai šitas Mamontovas irgi daugybę metų gyveno Grybo gatvėj. Vėl Antakalnis. Antakalnis, jo, ir irgi išsikėlė į namą, tai matyt, va, kaip tu sakai, kažkam nesinori į namą, aš skaičiau čia kažkokį irgi straipsnį, kad į gamtą ir kad mėgaujasi tuo. Bet va, vėl tavo, gal tas senesnės kartos, va, tokiam ten, ar atlikėjai, kaip sakyt, ar šiaip žymų žmonės, jų sunkiau, kaip sakyt, surasti, tarkim, info ar susižinoti, tarkim, kur jie gyvena, nes jie kažkaip labiau... Turbūt saugo savo privatumą. Ja. Nebuvo dar socialinės medijos tokios, taip. Kurios... Bet ir šiaip iš kaimynų daugelis, žinot, iš vis iš kur sužinot, kas kur gyvena. Taip,
arba darbiniai sferoj kažkur tai susitinki, kažkokį objektą pardavinėja ir pasako kaimynai. Kaimynas pasako, kad didelis aktorius, maža aktorė. Didžioji dalis tai turbūt yra socialinė medija, kur jie patys rodo vaizdus pro langą, ten kaip išeina į balkoną, jo, tai labai lengvai gali suprasti. Iš tikrųjų, kartais net nereikia, nu, visigi, va, nu, kiek, virš 10 metų, kaip sakyt, dirbam, tai net nereikia, kad pasakytų, kad aš čia gyvenu ten ir ten, kartais parodo ten namo fasadą, mm-hmm. kaip sakyt, jau tu ten... Viskas viešai prieinama. Jo, jau susiorientuoji, kaip sakyt, kurio ten vietoje, aha, gal ten, gal ten, gal ten, tai... O politikai turi deklaruoti savo turtą, tai irgi labai lengva atsidaryti ir suskaičius matyti. Jo, nes pavyzdžiui, tarkim, kad ir va, koks nors, jie, pažiūrėjau, užsienio reikalų ministras, tarkim, Landsbergis ar ne, jisai, kiek žinau, va, ilgus metus kaip gyveno vėlgi tam pačiam Antakalnį, tai netoli Milėšiškių sodų, toksai dvi būtis buvo ir Politikai kažkaip sodus mėgsta, žiūrė, šimonėte. Bet irgi Antakalnis, matai, arba Pavilnys, bet jo. Šiaip įdomus dalykas apie sodus, jie kažkada, nu, turėjau tokį klientą, kuris norėjo namą pirkti ir dar tuo metu litai buvo, kaip sakyt, tas litas kitą vertę, kaip sakyt, turėjo ir jau ten buvo namo kaina jau ten nuo milijono, pavadinkim, ir jam vienintelis toks triggeris buvo, kad sodai. Ten Milėšiškių sodai. O ten tokie sodai iš ir, jo, ir sako, tai kaip man į mane draugai žiūrės, kad aš sako, durnius milijonierius, sako, nusipirkau. Sodas už milijoną. Tai va, bet jo, Landbergis, kaip sakyt, gyveno ten pačioj Milėšiškių gatvėj. Ir, nežinau, čia tokiam gal paskalų, ne paskalų, kaip sakyt, lygiai, jie nepatvirtinta 100% informacija, bet kiek žinau... Status. Liko Antakalnyje. Liko Antakalnyje. Atsikrausto į Vasaros gatvę. Man tik buvo tokia mintis juokinga, kad važiuoji kokį iš restoraną vakare, sakai taksistai, jeigu Vilnietis, Vasaros, 5, 5, nes visiškai šalia to psichiatrijos centro. Psichiatrijos centro. Svarbu nesumaišyti adresų. Ir dažnai, ir toks iškana klausimukas, nes visi jau turbūt žinom, ta Vasaros 5, tai čia jau... Tai kai bairis vis laik skambėdavo, nu, tai va čia kažkur šalia. Jo, bet ten šiaip graži vieta. Vieta tai labai, ir šiaip ir miesto atžvilgi labai labai gera vieta. Nu, Antakalnį jau pradedat girti, prieš tai čia peikėt nuobodus. Liūdnas. Na, kai kurias vietas. Nu, bet žinok irgi, jeigu taip žiūrint prie psichuškės, taip sakant, gyvent, nu, vieta labai graži, bet, nu, vis tiek tokia, žinai, emocija. Kaip prie policijos. Taip atsimenu, mano vieni klientai irgi sako, vat norim pirkti čia butą ir Antakalnį, o pro langus įvažiavimas į morgą. Nu, toks nu, jo. Irgi. Ten ta Žalino gatvė. Žalino toks dviejų aukštų pastatas buvo, nu, irgi. Ir kiek va, tarkim, būna pardavimų, tas metu Žalino gatvė vis tiek kažkas paklausė apie... Mm-hmm. apie... O tai čia dar morgas yra, ne? Arba kur yra... Vis tiek toks, žinai, lyg ir tau netrukdo gyventi, nu, bet ta emocija matyti pati vis taip, tiek, taip, žinai, ten tie jodai apsirengia žmonės vaikštantis aplinkui, nu, gal ir nelabai. Kaminas ten toks yra? katelinės. Dūmos rūks. Ne, bet šiaip, vat, kiek žvaigždžių aptarėm, tai visi gyvena kas kur, kaip ir kalbėjom, nėra kažkokios vienos ten, nežinau, kvartalo, kur gyvena didžioji koncentracija, bet poilsinis turtas šiek tiek galim paliesti, ką turi žvaigždės. Yra toks unikalus projektas Kunigiškėse, kur susibūrė tikrai labai didelė dalis. Čia vat, turbūt tas fenomenas, kai vieni per kitus, va čia pirmoji, man atrodo, buvo Natalija, kuri įsigijo. Vėliau pasikvietė Giovanni, Naglis, Bierancas. Čia visai, kaip jiems ten smagu būna, kai jie susirenka visi. Taip, tai išbėra. Kaimynam irgi smagu. Tai ten norėjau netgi gatvę tą pavadinti, žvaigždžių gatvę, ar ne, bet nepavadinti. Jo, ne, bet ten liko dabar vaivorykštės, kaip sakyt, gatvė. Dar vadins dar. Vaivorykštės irgi taip įdomi. Bet ten jau daugiau gyveno, ten ir Leon Somov, ir Mino, ir kiti. Kas tas Mino? Gerai. Baig. Pasigūglinsi paskui. Jo, neklausai dainu, tai šitą, o daugiau, kaip sakyt, apie tą poilsinį turtą. Buvo laikas, kai labai aplink Margio ežerą pirkosi sklypus ir statėsi. Tai o žinai, kodėl Margio ežerą? Ne. Nes čia vienas iš nedaugelio Trakų rajone esančių ežerų, kur galima plaukyti su motorinėm.
transporto priemonėm, ta prasme. Ir Brazauskinė buvo, ir Lavrinovičiai, ta prasme, tikrai labai daug kas buvo susipirkę. Šiaip krepšininkų ten daug buvo, iš principo, matyti irgi tas viens kitą traukė, sklypai tada atrodė kosminiam kainam, Vilnius visiškai šalia, turėt sodybą, kai tu ten turbūt per pusvalandyje nuvažiuoji, irgi labai patogu. Tai vat irgi buvo tas, ta vieta, kur viens kitą traukė ir kur pirkosi. Ja, o šiaip pastebėjau tokį irgi įdomų dalyką, kad, pavyzdžiui, va, kiek, tarkim, apžvelgiam tų tokių žinomų žmonių, pavyzdžiui, nieks negyvena Žvėryne. Gal ir gyvena, bet mes nežinom, bet iš to jo kažkaip tai nors vieta tai atrodo. Jo, čia turbūt kaip ir Valakampiai, turbūt verslo atstovo rajonas labiau. Jisai. Va dabargi parduotas namas už kosminę kainą. Tam pačiam Žvėryne, bet ne tam paties verslininko. Tai va, amžinatelis, kaip sakyt, viena turtingiausių Lietuvos žmonių Lubio žmonos mm-hmm. Lubienės, kaip sakyt, ir nupirko vieno ragio, kaip sakyt, savininkas, taip, Tomas Okmanas. Tai, va, tai gal dar žvaigždės tiek neturi pinigų, kiek Okmanas čia irgi gal toks. Jo, bet tai va, irgi, kaip sakyt, va, tas pastebėjimas, kad verslininkų rajonas ir kaip sakyt, nebūtinai turi būti žymus, kad turėtum daug pinigų. Kaip apskritai, Žvėrynas, va čia prakalbam. Gyventumėt, pirktumėt butą, statytumėt tas namą, jeigu galėm jas leiti. Galėčiau gyventi. Bet? Neturi tik pinigų. Man tai atrodo, tas rajonas truputėlį pervertintas. Ta prasme, taip jisai yra arti centro, bet tuo pačiu, nežinau, iki ten senamiešio atstumas turbūt panašus gal ir nuo Antakalnio ten ar nuo, nežinau, Pavavilnio geros dalies. Bet jis turi Vingio parką. Turi Vingio parką, turi upę, bet ten vėl turbūt ta kaip Antakalnio dalis, irgi tas socialinis nevientisumas. Nu, čia taip dobė, bet ir tas socialinis nevientisumas, ten tikrai yra daug bakūžio, kur gyvena... Ir kur bėda dar vėlgi, kaip su tom bakūžiam, kad, pavyzdžiui, tarkim, ar ten nusipirkai sklypą, jeigu ten stebuklas įvyko, arba, tarkim, kažkokį namą, ir ne visada gali statyti, ką nori. Tasme, ten juk tai, ir kultūros paveldas, ir visa kita. Nu, nebent esi selas, ir tą visiškai dzinu. Pasistatai, ką nori, ir viskas. Pasiėmė upės pakrantę, žalį zoną. Ir ką nori, tą čia neaiškinkim. Bet čia, kad nereikia ir selų, vat, pavyzdžiui, kiek va, ten verslininkų yra užgrobę vis keletos valstybinės žemės ir kur va, buvęs gerbiamas meras su benzopjūklai ir tujėlės. Šarūno Marčiulionė ten yra irgi užgrobta dalis žemės sklypo tam pačiam Žvėryne. No. Na, čia senesnis skandaliukas buvo, kad irgi truputėlį jo labai geroje vietoje iš tikrųjų namas ten. Latvijų pats, jo, Latvijų pats galas. Jau ten, kur prasideda toks net parkelis, tai irgi tiesiog nieks nenaudoja to pakrantės klipo. Nu, negi negali tos tvoros truputį pasistumti. Tvorai šis, vat Paulauskas, kai pradėjo kažkada tvoro, tarandį pasistatė ne visą vietą, tai čia matyti yra ta tendencija. Jos gal slenkasi po truputį. po truputėlį. Jeigu tik turi laisvas vietas, tai žiūrėk. Ir... Tai o kur patys gyventumėt? Kur patys norėtumėt? Visi iš aptartų žvaigždžių? Kuriam name ar bute ar... Turbūt, vėlgi, kada buvom dviese, tai atrodė vienokį poreikį, paskui atsiranda vaikų, nus tai, ką pasidaro kitokį poreikį. Ir vėlgi, aš turbūt pasikartosiu, va, tada, kai ieškojom namo, kaip sakyt, mes dabar va, Kalnėnuose gyvenam kartu su Ignu. Ir tu gyvena? Tai norėsi, kaip sakyt, kad miesto ribose, kad būtų kažkokia vientisa architektūra ir nežinau, nu aš... Pakankamai patenkintas, kaip sakyt. Žodžiu, nesirinktum nieko. Nei selo namo, nei Okmano namo. Gal selas tavo namo rinktas, gal jam reikia pasiūlyti. Jo, bet jeigu norėtas, kaip sakyt, upgrade'inti, tai iš tikrųjų, kad labai nenutolti va, Antakalnio, kaip sakyt, gero Antakalnio zoną, nei gražiai atrodo. Imčiau, nu, užmerčiau akis. Jeigu taip kalbintų, tai nenori, bet paimtų. Į Makaliaus būtai. Gal per mažai vietas būtų ten. Tai, o kur tu padarysi? Aš tai iš to, ko neaptariam, bet labai labai man ta vieta imponuoja, tai yra ant Tauro kalno. Antakalnio perlas? Taurakalnio perlas, kur abu Lavrinovičiai turi po butą. Ten po du butus jie pirko, apsijungia, tai vienas turi 150 kvadratų, kitas 170. Nebūtų. Taip, bet aš tokioj vietoj tokį butą, sakyčiau. Bet tugi dabar gyveniname, iškeistum tas namo privalumus į butą? Jo, ta prasme, visus tos kvadratus į tų brolių sudėjus, tik tu. Gautis, ar ne? Ne, žinant, kiek jie turi vaikų, tai mes turėtumėm irgi tilpti.
Nu, vieta man šita labai labai. O aš tai būsiu paprastesnis. Labai gerai susi... Sakyk. Sigil. Ne. Labai gerai susiremontavo, labai gerai įsirengė ir man labai patinka jo namas. Tai Stonkaus Manto namas, kuris su sporto sale, su kino sale. Tikrai labai fainas namas, nors ir galbūt vieta tokia, na, ne super wow, bet tikrai man ta kryptis, Nemenčinės plento, tos tie pušės, tas parkai, tikrai žavė. Tai pabaigsis renginį, reiks paklausti, gal nori parduoti, sakysiu, pirkėją turiu. Gali pasakyti. Interesant. A, jūs su Lavrinovičiais irgi pakalbėkit, aš visai kažkaip. Visai jiems. Ten turėtų būti kosminės kainos, iš tikrųjų, ten kažkaip labai šitam projekte retai atsiranda būtų. Ir įsivaizduoju, kad ten turėtų dar kaip pasistatys tie... Visam fantastiškas vaizdas iš tikrųjų ir miestą. Ir vaizdas, ir vieta, ir tau viskas Ir pasistatys, kai tas, operos... Koncertų rūmai šitie. Tai ten vieta man yra tokia wow. Nu taip, vieta iš... gražiai gyventi neuždrausi. Pažiūrėt, kaip kiti gražiai gyvena irgi neuždrausi. Tai va, tai truputėlį aptarėm Lietuvos žvaigždės. Manau, kad šita gražia gaida su Lavrinovičiu Taurakalnio perlu galim ir šią laidą užbaigti. Tai manau, kad visai gavosi įdomi, nežinau, kaip jums kolegos. Man patiko. Tai manau, kad viskas labai sėkmingai praėjo. Tai o kaip patiko jums, manau, parašykite komentaruose, nepamirškite uždėti širdutės, laiko. Labiausiai subscribe'o. Prenumeruoti, taip. Tik ką. O ką mes atsisveikinam ir susimatysim Važiuojam kituose epizoduose. Iki. Iki.